Vasario 2 dieną vykusioje spaudos konferencijoje Nematomos negalios autizmas pristatėme jautrų vaizdo klipą, skatinantį visuomenę būti tolerantiškesniais ir supratingesniais bei praplėsti žinias apie šį sutrikimą. Pediatrė neurologė Laima Mikulėnaitė teigia, jog autizmas yra raidos sutrikimas, kai vaikas vystosi kitaip negu daugelis įprastinės raidos vaikų. Autizmas pirmoje eilėje raidos sutrikimas. Tai ką tas mums sako? Kad vaikas vystosi tiesiog kitaip, negu tie vadinamieji įprastinės raidos vaikai. Ir turbūt pagrindinis dalykas, kad vaikas neturi intuityvios arba, sakykime, įgimtos galimybės bendrauti. Jis kuria santykius, todėl kad žmogus negali gyventi nekurdamas santykius, bet tos santykius jisai kuria kažkaip tai kitaip, su pagal savo supratimą ir pagal tą, sakykime, pagalbos lygį, kokį jisai galėtų gauti, tam, kad jis toj visuomenėje galėtų bendrauti. Tai va tas kitoniškas bendravimas, ta kitoniška sąveika su kitu žmogumi, tai turbūt yra pats pagrindinis autizmo spektro sutrikimo bruožas. Ir nors Lietuvoje autizmo atveju kasmet užfiksuojama vis daugiau, neretas turi klaidingą įsitikinimą, kad autizmas yra liga. Autizmas nėra liga. Tai turbūt yra pagrindinė žinutė, ką mes turim labai gerai suprasti. Autizmas tai yra raidos sutrikimas. Ką tas reiškia apskritai žmogų? Tai reiškia, kad žmogus iš to sutrikimu iš esmės ateina į gyvenimą. Jisai su šituo sutrikimu iš gyvenimo išeis. Visa jo gyvenimo kokybė iš esmės priklausys nuo to, kiek jis pats prisitaikys ir kiek mes, būdami šalia jo, tėvai, šeima, visuomenės specialistai, galės padėti tam vaikui prisitaikyti gyventi šitoj visuomenėj. Autizmo simptomai yra skirtingi, o jų sunkumo laipsnis keičiasi augant vaikui. Ankstyvoji autizmo diagnostika nepaprastai svarbi tolesnei vaiko raidai. Kaip teigia vaikų neurologė Laima Mikulėnaitė, pakankamai anksti nustačius autizmo spektro sutrikimą, galima ženkliai pagerinti vaiko gyvenimo kokybę. Kuo anksčiau nustatysim raidos sutrikimą, kuo anksčiau galėsime padėti, ar ne tuo vaiko raida bus geresnė. Tiesiog tos raidos išeitis bus geresnės. Ir tada kalbėti apie tai, apie ką aš kalbėjau, vaiko gyvenimo kokybė tikrai bus geresnė. Autizmas visuomenėje yra plačiai apipintas mitais, klaidingais stereotipais ir įsitikinimais, kurie ne tik trukdo laiku atpažinti sutrikimą, bet ir apsunkina autistiškų asmenų bei jų šeimos narių kasdieninį gyvenimą. Pasak gydytojos neurologės Audronės Prasauskienės, vieno stebuklingo metodo nėra. Dažniausiai autizmas a priori priimamas kaip liga. Vat jeigu liga, vadinasi, ją reikia gydyti. Ir tada greitai reikia susirasti stebuklingą metodą, kuris jums ir išgydys. Lietuvoje ne, tada užsienį. Ir neretai tėvai blaškosi, ieškodami to stebuklingo metodo, eikvoja savo energiją, eikvoja vaiko energiją, eikvoja savo šeimos pinigus, ieškodami to vieno stebuklingo metodo. Labai gaila, bet šiuo metu nėra jokio stebuklingo metodo pagydyti autizmą. Bet yra visai eilė būdų, kaip pagelbėti išspręsti vienokias ir kitokias problemas susijusias su autizmu. Tai pirmiausia, autizmas tai yra kalbos ir komunikacijos, socializacijos arba bendravimo sutrikimas ir stereotipiniai interesai, elgesys ir taip toliau. Taip pat gali būti susiję būklės, miego sutrikimai, valgymo sutrikimai, elgesio sutrikimai ir taip toliau ir taip toliau. Ir tada, jeigu mes negalim pagydyti autizmo aplamai, tai tada reikėtų pažiūrėti, kokios atskiros problemos yra būdingos kiekvienam vaikui ir kaip padėti su jom susidoroti. Lietuvos autizmo asociacijos Lietaus vaikai valdybos pirmininkė Kristina Košel-Patil teigia, kad sparčiai daugėjant turinčių autizmo spektro sutrikimą turime ruoštis priimti šiuos žmones ir padėti jiems įsilieti į visuomenę. Šiuo metu, pasak Kristinos Košel-Patil, visuomenė nėra tam pasiruošusi. Mūsų bendruomenė labai sunkiai sekasi su įtrauktim, nes mūsų vaikai dažnai turi iššūkių susijusių su elgesiu.
ir bendro lavinimo mokyklos ir darželiai nėra tam pasiruošę. Mūsų vaikams gali būti reikalinga mokytojo padėjėjo pagalba, kurio pagalba vaikas nebegauna ir tada prasideda problemos. Ir taip pat mūsų vaikams, kai jie yra ugdomi, reikalinga ir švietimo pagalbos specialistų pagalba ir jie jūs nebegauna. Kalbėti apie autizmą reikia ir būtina, nes tik tokiu būdu galime šviesti visuomenę ir padėti ne tik turintiems autizmo spektro sutrikimą, bet ir jų artimiesiems, kurie kasdien susiduria su daugybe iššūkių. Socialiniame klipe nusifilmavo ir konferencijoje savo patirtimi pasidalino ir Inga Ambrasenė, auginanti 6 metų sūnų, turinti autizmo spektro sutrikimą. Norim parodyti visuomenį, kad autizmas neturi būti stigma žmonėms, tai nėra baisus dalykas, nereikia šeimos ir ypač vaiko bijoti. Jie tikrai nuostabūs vaikai, tėvai puikiai moka su jais susitvarkyti, jie neužgaus jūsų niekada. Jie yra pastabūs vaikai, gražūs vaikai, nuostabiai protingi. Kad ir mūsų Jonas nekalbantis, jam 6 metai, bet mes susišnekam kortelėm, naudojam PEC sistemą tokią, tai reikia rodyti visuomeniai, kad tie vaikai yra tarp mūsų. Tėvai dažnai bijo, kad vaikas gaus tą etiketę autizmo ir jo nepriims į darželį bendro ugdymo, kad nepriims kartais net ir ligoninę, nes taigi autistas jie visi rėkia. Kas mums buvo, kad Jonas labai ilgą laiką rėkia, nesustodamas visą dieną. Mes nuvažiavome į Santariškes ir sakom, negalit labai prie jo prisiliesti, bet kažką reikia ieškoti, kažkas jam yra. Ir pirmi žodžiai buvo, tik autistas, jie visi rėkia. Bet sakau, tai ir autistui gali ausis skaudėti, dantis skaudėti. Ir radom ir labai rimtas priežastis, todėl norėčiau net palinkėti visiems tėvams, kurie augina autistiškus vaikus, kad jei vaikas rėkia, reikia ieškoti ne tik autizme priežasčių, o gali būti medicininiai paaiškinimai. Yra labai svarbu sudaryti sąlygas tėvams bei specialistams dalinti žiniomis bei praktinę patirtimi virtualioje erdvėje bei savitarpio pagalbos grupių susitikimuose. Viena iš organizacijų vienijanti autizmo spektro sutrikimo paliestus asmenis, jų šeimos narius, pedagogus ir specialistus yra Lietaus vaikai. Asociacijai Lietaus vaikai priklauso ir 31 metų Povilas Staniulis, kuris Aspergerio sindromo diagnozę išgirdo paauglystėje. Tačiau tai jam nesutrukdė gyventi įprastinio gyvenimo, įgyti magistro diplomą ir net išsilaikyti vairavimo teises. Povilas pripažįsta, kad jo kitoniškumas dažniau padeda nei trukdo. Esu tiksliukas ir turiu labai gerą atmintį. Aš per stojimą į egzaminą atėjau visiškai neišsimiegojęs praktiškai. Net prieš tai išspėjau pakartoti 2 savaičių, per 2 savaites visą bakalauro kursą, egzaminą išlaikiau 10-ukai ir išėjęs iš auditorijos išmokiau visą egzaminą beveik pažodžiui mintinai. Taip pat labai pastabus esu ypatingai visokiam smulkmenam. Turiu teisės, beje, išsilaikęs esu, tai vairuodamas matau visų mašinų markės, modelius, visas situacijas pastebiu labai greitai. Taip pat, kai rašau kažką kompiuteriu, pastebiu kitokius smulkmenus, kur tarpų per daug padėta, kur kablelio nėra, tur taško nepadėta. O taip padeda man ir mano profesiniai srityje iš tikrųjų, nes lengviau pastebiu klaidas. Povilas atvirauja, jog labiausiai kasdienybėje trukdo ne jo paties kitoks gyvenimo suvokimas, bet aplinkinių neišmanimas, kas yra autizmo spektro sutrikimas. Jaunas vyras įsitikinęs, kad yra labai svarbu šviesti visuomenę autizmo tema, o visiems sveikatos medžio žiūrovams norėtų palinkėti daugiau tolerancijos šalia esantiems žmonėms, net jei jie, kaip sako pašnekovas, šiek tiek keistesni. Autizmas tai yra spektras, tai nėra kažkokia viena diagnozė ar vienas dalykas, tai yra nuo visiškų ligonių nemokančių nieko, kurie nesugeba pasirūpinti savimi iki mokslininkų, matematikų, IT įmonių direktorių, turiu IT tarp kitko srity, labai daug yra tokių žmonių būtent. Ir daug kas išgirdę šitą žodį iš kartų įsivaizduoja būtent tą blogiausią atvejį. Pačiam teko net nekartą susidurti su tokiu požiūriu netgi iš gydytojų, taip kad netgi teko keisti gydymo įstaigą. Tiesiog šviesti yra svarbu būtent dėl tolerancijos, nes labai trūksta tolerancija žiauriai pas mus kitokiem žmonėm būtent, kas susiduria, būtent kas yra spektre,
dažnai būtent dėl tos tolerancijos nebuvimo, dėl tų iš ankstinių nuostatų tie žmonės labai nukenčia.